Sveiki, šiame video papasakosiu, kaip iš YouTube kanalo įkelti video į WordPress sistemą. Įsivaizduokime, kad mes norime štai šį video įkelti į savo WordPress puslapį. Pirmiausia, mes einame po video, susirandame mygtuką arba nuorodą Share, spaudžiame ant jos, tada nusikopijuojame embed kodą, kuris prasideda iframe ir baigėsi iframe, spaudžiame copy. Jeigu norime, kad pasibaigus video būtų rodomi susiję vaizdeliai, galime pažymėti šitą varnelę. Jeigu nenorim, kad būtų rodomi video, kai pasibaigs jūsų įkeltas kažkoks tai video, nuimam šitą varnelę. Taigi kopijuojam kodą ir keliaujam į mūsų WordPress sistemą. Čia mes turime būti prisijungę, tuomet atsiranda štai šis meniu punktas New, spaudžiame ant New Post, naujas įrašas ir užpildome laukelius. Šiuo atveju rašysiu, kad tai yra video apie filmavimą telefonu. Čia galime parašyti trumpą aprašymą. Šiame video pasakojama, kaip filmuoti telefonu. Ir sakykime, kad po šiuo tekstu aš noriu kelti video. Paspaudžiu Enter ir štai šitoje vietoje persijungiu į tekst. Iš Visual į tekst. Ir tuomet galiu įkelti, įdėti nukopijuotą kodą. Štai nusikopijuoja kodas, kuris prasideda iframe ir baigėsi iframe. Ir spaudžiu Publish. Peržiūriu, kaip atrodo mano įrašas. Štai pavadinimas, trumpas aprašymas ir pats video atsirado WordPress sistemoje.